džiaugiuosi, kad šiandien šitą gražų balandžio 16 rytą rokiškėnai renkasi į talką. Šitoji talka jau šeštoji. Labai džiugu, kad graži idėja gimusi 2011 metais gyvuoja ir rokiškėnai šitą idėją ir šitą akciją myli, palaiko, gausiai renkasi į talką. Ne tik tai suaugę žmonės, prie jų prisijungia vaikučiai. Mes didžiuojamės, kad verslininkų pagimdyta idėja gyva ir rokiškėnai šitą idėją palaiko. Tai yra svarbiausias dalykas, nes ne tik tai dirbti susirenkame, bet kartu pabūti, pabendrauti, susitikti, pasikalbėti. Ir tai yra tiesiog viso rokiškio bendruomeniškumo didžiulis faktas. Kadangi Rokiškio dvaras labai draugiška šeimoms, nusprendėme mes su Veiklių mamų klubu prisijungti į talką. Ir kviečiame visas mamas jungtis prie mūsų Veiklių mamų klubo. Ir šita talka yra super, hebra super, dvaras super, oras super, viskas super, jėga, mamytės! Pati dalyvauju jau penktą kartą talkoje. Kas vienu žodžiu čia svarbu ir gera. Pirmiausia, tai labai gera matyti žmonių bendruomeniškumą, pabūt gamtoj kartu ir aišku prisidėti prie mūsų tokio labai išskirtinio rokiškį objekto, kaip dvaras, kur vyksta daug renginių, esam nuolatiniai lankytojai. Tai vienu žodžiu, mes visada toks yra noras truputėlį, nors truputėlį prisidėti. Tai va, todėl mes šiandien čia griebsim lapus ir tvarkysim, ką reikia. Aš gal ir kiti taip suprantu, kaip savotišką pareigą rokiškėnam, kas jie žmogus su rokišku, tai dvaras yra prasminga rokiška istorijos vieta. Ir čia turime prisidėti, apsitvarkyti, patvarkyti, padėti, kad būtų aplinka graži ir tvarkinga tiek mūsų patiem, tiek mūsų svečiam atvyksta šiandien rokiškį. Nors šiandieną yra daug rajone įvairių renginių, bet pas mus vis tiek susirinko gausiai talkininkų, tikrai daugiau negu 100. Ypač gausus sūrinės kolektyvas, kuris visada mus, kaip sako, palaiko pagrindinė, galim sakyti, raumeninė jėga. Išvalysim šakas, išrinksim, lapus išgriepsim ir lauksim, kada bus galimybė užveisti elnius. Iš tikrųjų labai džiaugiuosi pačios idėjos iniciatoriais, kurie sugalvojo tokią žodžių talką, kviečiančią sutvarkyti mūsų Rokiškio patį gražiausią objektą, tai būtent dvaro aplinką. Aš ko gero dalyvauju nuo pat pačios pirmosios dvaro talkos, tik nedalyvau galbūt vienoj su labai objektyvi pateisinama priežastimi. Šiaip iš tikrųjų tai atgena geras noras pabūti kartu, ne tik tai su kolektyvu, bet su visais kitais Rokiškio bendruomenės nariais ir padaryti kažką tai gero Rokiškiui.